Mano mama mokytoja, visą gyvenimą aš su mokytojais daugiausiai geriausiai bendraudavau. Norėčiau būti pradinių klasių mokytoja su papildomu anglų kalbos išsilavinimu, todėl galėčiau būti ir auklėtoja, ir anglų kalbos mokytoja. Na, sakyčiau, kad tai yra tokia inovacija Lietuvoje, ugdymo klasė, gimnazijoje. Ir tą idėją mes truputėlį, na, pasižiūrėjome į Šveicarijos patirtį ir į kitų šalių patirtis, kuriuose jau su mokytojų rengimo, na, tokių iššūkių susidūrėma šiek tiek anksčiau nei dabar susidūrė Lietuva. Ir tai yra vienas iš tokių, na, aktyvių būdų, įtraukiant jau nuo gimnazijos klasių mokinius, geriau pažinti mokytojo profesiją. Kartą per savaitę mūsų mokiniai eina į pamokas, kur įgyja pradžioje pirmoje, antroje klasėje pedagoginių, psichologinių žinių. Būtent šitos ugdymo klasės metu, kuri vyksta nuo 9 iki 12 klasės, yra galimybė daugiau įgyti psichologinių žinių. Ir mes šiandien labai daug kalbame, kad, na, geras mokytojas yra ir geras psichologas, kadangi jis tai turi pamatyti klasę, pajausti klasės nuotaikas. Klasė yra dinamiška, pamatyti, kaip keisti, modeliuoti tą pamoką, kad ta pamoka būtų sėkminga. Taip pat daug pedagoginių žinių ir mums reikia mokytis, na, ne tik tai stovėti klasėje prieš mokinius, bet reikia išmanyti aktyvius metodus, kai gali dalyvauti ir grupinėme, komandos darbe, kūrybiniuose sprendimuose. Apskritai vadybos dabar einame būtent irgi mokytojo kaip žmogaus, kaip darbo vietos atstovą. Ir tikrai labai daug skirtingų dalykų, bet visi jie sueina į bendrą ugdymo socialinių mokslų sferą. Labai daug šnekama apie vertybės ir manau, tas yra labai labai aktualu visiems. Mus moko bendravimo su žmonėmis, moko komunikuoti, moko būti drąsiems. Tai va, tas greičiausiai patinka apie šią klasę labiausiai. Šią klasę pasirinkau todėl, nes ateityje pats noriu būti pedagogu, kitaip istorijos mokytoju. Noriu tapti mokytoju, nes yra mano giminėje mokytoju, tai kaip ir pratęsti tokią tradiciją. Ir šiaip man patinka dirbti su žmonėmis. Ugdymo klasę pasirinkau dėl to, kad man patinka dirbti ir bendrauti su žmonėmis. Ir aš noriu padėti žmonijai, tiesiog pasiekti pačius geriausius rezultatus, juos išmokyti. Vaikai pirmoje klasėje atlieka praktiką darželiuose, o antroje klasėje jau pradinėje mokykloje, vėliau vidurinio ugdymo mokykloje. Ir tikimės, kad ateityje ir lankysimės užsienio mokykloje, kad susipažintų su kitų mokyklų specifika. Mano reakcija buvo tikrai, kad man jie labai patiko, labai įdomu su jais kalbėti, sužinot, kaip jie mato pasaulį aplinkui save. Taip pat klasiokė, kuri prieš tai nelabai mėgo ugdymo mokslo ir galbūt galvoja, kad čia keista galbūt mokymosi sfera, jai irgi atėjo į darželį ir tas suprato, wow, čia tikrai, aš suprantu, kodėl žmonės eina dirbti šičia. Labai smagu, kai mūsų mokiniai pasirenka pedagogo profesiją ir jau mes iš karto kalbinamės juos, kad ateitų dirbti pas mus, nes jie paprasčiausiai turbūt labai myli pajunta tą mokyklos atmosferą, labai nori, jie tikrai labai džiaugiasi, kad gali grįžti savo gimnaziją. Tai istorijos mokytojas buvo labai įdomi asmenybė, jis turėjo negalę, bet net ir turėdamas negalę, jis sugebėjo išugdyti mus taip, sudominti mus taip, kad istorija net ir tiem, kuriem visiškai nesisekdavo, būdavo pati įdomiausia pamoka. O mano auklėtoja, jinai labai greitai pastebėjo mūsų visų gabumus. Man ir labai patiko tas, kad jinai mus stumė būti pačia geriausia versija savęs. Mokykla, kurioje būtų gera dirbti, tai yra tokia, kurioje visi gerbia vieni kitus, yra draugiški, empatiški, padeda prireikus. Bet tiem žmonėm, kurie nori kažką pasiekti su savimi, būti iškalbus, būti drąsus ir būti, sakyčiau, galėtų dirbti kiekvieną darbą, tai va, siūlyčiau pasirinkti šią klasę. Tai švietimas, jis nėra išimtis.
čia taip pat reikia atskleisti gražiausias šitos srities, na, tokias savybes ir parodyti, kur jaunas žmogus galės save realizuoti ateityje. Tai, kad tas mūsų projektas turi tęstinumą ir jis Maironio gimnazijoje vyksta jau 2 metus, mes turime susidomėjimą iš kitų Lietuvos gimnazijų, mokyklų, tai rodo, kad tai yra iš tikrųjų teisingas kelias.